Vilniaus Lietuvos ryto Alytaus Dzūkijai paskolintas vidurio puolėjas Julius Jucikas krepšininku tapo kiek neįprastu keliu. Ilgą laiką sportavęs disko metimą, Jucikas krepšinį žaisdavo tik su draugais, o jau baigęs mokyklą buvo pastebėtas pirmojo trenerio Šilutėje. Sportavau lengvą atletiką, tiksliau disko metimą, o to reikėjo apsispręsti. Toliau tęsti tą lengvą atletiką disko metimą, ar kažką galvot kitą. Grįžau vis tiek po 12 vasarą į savo kraštą. Į Šilutę. Na, ir taip žinom, su draugais vykstant į vasarą gatvės turnyrį, 3x3, na, ten dalyvavomas, pasižaisti visada buvo krepšinis, nu, prie širdies. Ir tiesiog prie turnyro pasitaikė taip, kad dalyvavo ten Šilutės treneris Petras Jonikas, na, ir pasiūlė pabandyti krepšinį, pasidalyvauti, patiks, nepatiks, ar pagalėsi eiti, galėsi neiti. Pabandėm, patiko, nu, ir užsikabinom, už to viskas prasidėjo. Tų visų pagrindų gal neturėjau, bet treneris Jonikas tikrai daug davė, mokino nuo pradžių visus judesius, viską, kaip ką maždaug atidirbinėti, na, iki pačiau dar reikia, kaip sako, tas judesius atidirbinėti, viską dirbti, stiprinti, lavinti. Sezoną pradėjęs Lietuvos ryto komandoje, Jucikas pasisėmė patirties. Žaidėjas teigia, kad tai yra tikrai aukšto lygio organizacija. Lietuvos rytas yra tikrai stipri komanda, grandų komanda, ir tas lygis tikrai skiriasi. Aplinka, vadovybė, viskas tikrai tenis yra. Viskas tvarkingas, stiprus, treniruotės, tikrai stipraus pobūdžio. Krepšinio klubas kaip Lietuvos rytas. Tai tikrai suteikiama žaidėjai visos sąlygos, daktarai, masažistai. Gyvenimas, aprūpinimas yra tikrai labai geras. Čia tik tais turi atiduoti viską, ką tu gali treniruotis varžybose. Tiesiog tu atiduok, sportuok 100%, mes jau tavim pasirūpins. Į Alytų krepšininko karjerą pakrypo, kai Lietuvos ryto treneriu tapo Tomas Pačėsas. Žaidėjų konkretų sprendimo motyvai išdėstyti nebuvo, tiesa, spėjęs padirbėti su Pačėsu, atvykęs į Dzūkiją, Jucikas sutiko nemažiau reiklų trenerį Andrėjų Urlepą. Čia motyvų gal tokių tiesiai šviesiai pasakyto aiškių nebuvo. Tiesiog pasakė, nu, skolinant tave į Dzūkiją, nes nėra tavo šiuo metu žaidimo laiko, tiesiog tau reikia žaisti, tobulėti, tai tokie pamainai. Tikrai buvo netikėta. Buvo visko, buvo tikrai sunkių momentų, na, bet dabar viskas gerai. Panašumų yra ir treniruočių schemose tikrai jie būtų grįžti, reikalauja iš žaidėjų 100% atsakomybės išpildymo. Jucikas neslėpė to, jog Pačėso treniruotės buvo žymiai intensyvesnės nei sezono pradžioje Lietuvos rytą treniravusio argentiniečio Marcelo Nikolos. Tikrai skyrėsi pas argentiniečių. Buvo galbūt tokios lengvesnės, galima sakyti, gal nebuvo tokios įtampos. O ties Pačėsui tikrai treniruotės žymiai sunkesnės, žymiai sunkiau pradėjom dirbti. Na, bet dabar ilgai yra matas. Vidurio puolėjas neišskiria vieno žaidimo elemento, kurį jam reikėtų patobulinti. Jucikas pabrėžė, jog tobulėti reikia visapusiškai. Tobulinti reikia viską realiai, galima sakyti, daug ką. Fiziškai tvirtėti, gerinti, šuolį, greitį. Gynybą, aišku, labiausiai reikėtų tobulinti, judesius po krepšiu. Na, praktiškai kaip išeina viską bendra.